Na, žinai, kaip su tais prancūziškais, angliškais dizeliais būna, visai būna, bet būna ir gerų istorijų. Tai tikrai esu girdėjęs tokių istorijų, sakė, kad net Vaidotą žalą turbūt su tuo 1.9 į mėnulį nuskristų. Čia ir kapotas greitesnis, ir veidrodėliai greitesnė, ir pakaba greitesnė. Dovanų kuponų saitai nusipirkit bent vieną ir paleiskit Nemuno žiedę, tikrai pasivažinėsim. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungėte 11 vienu pliusų seriją. Kažkaip praleidom tą 10 jubiliejinę, bet viskas tvarkoj. 12 serijai jau turim jums siurprizą. Čia pas mus ant šitos sofos, šitoj pusėje arba šitoj, dar nežinom, sėdės Norbė. Patys prašėt, patys prisiprašėt. Tikrai geras svečias apie driftą papasakos. Žiema artėja, gal net kažkokių kregždžių pažers. Na, o mes pradedam laidą nuo jūsų atsistų skelbimų ir atskrėja štai toksai tiesiai į mano širdį raudonas Toyota Corolla hatchbackas, 2 litrai benzas su mechaninė. Nesu bandęs Corolla su mechaninė, visokias Corollas bandžiau, hatchbackus, sedanus, universalus, bet su mechaninė neteko ir manau, kad turėtų labai smagiai skristi. Štai va tokia raudona spalva, salonas toksai Toyotinis, ne pats brangiausias, bet dalykas, į ką labai svarbu šitoj vietoj atkreipti yra, kad šitas automobilis yra atkeliavęs iš Amerikos, kol kas VIN numerio skelbime nėra, tai žodžiu, reikėtų pasitikrinti, jisai greičiausiai buvo dalyvavęs kokiam auto įvykį, gal jisai net nebuvo stiprus, bet dalykas, kurį būtinai kiekvienas pirkėjas turi žinoti. Toliau klausimas atskriejo iš Mindaugo Perfect Line ir jisai klausė, sveiki, gal galit pasakyti savo nuomonę apie Jaguar XJ 2007 iki 2010 dizelius 2.7 Twin Turbo. Tai Mindaugai klausiai nuomonės, tai aš turbūt tik tai nuomonę tau ir galiu pasakyti, pasižiūrėjau savo visas duombazės, nieko ten blogo apie tos dizelius nerašo, juos naudojo Fordas, juos naudojo Citroenas, juos naudojo Pežas, tai, nu, žinai, kaip su tais prancūziškais, angliškais dizeliais būna, visai būna, bet būna ir gerų istorijų, tai viena turbūt tokių geriausių istorijų, tai yra va šitam skelbime. 2.7 dizelis 5300, nuvažiavus 300 tūkstančių, gana nemažai, bet nu wow, tie džiagai tai tikrai labai gerai atrodo, nepasakytum, kad dizelis technologijom jisai prilygo jau normaliem, moderniem automobiliam, buvo aliuminis, tai nu, turėtų būti labai smagu važiuoti su tokiu, čia yra mano viena svajonių, bet greičiau išjungiu aš tą skelbimą, kol nenusipirkau. Taip pat Dainius klausė, kažką būtų jam įdomu sužinoti apie Audi A4 B5 su 1.9 TDI 8.1 kW. Sako, varikliai važiuoja milijonai ir daugiau. Tai tikrai esu girdėjęs tokių istorijų, sakė, kad net Vaidotas žala turbūt su tuo 1.9 į mėnulį nuskristų. Tai tikrai patikimi varikliai, bet tik tai tie galiu pasakyti, jeigu nori tikrai išsiaiškinti, paklaus to žmogaus, kuris tau sakė, kad šitie varikliai yra patikimi, tada tegul jisai papasakai, iš kur jisai išgirdo ir pasitvirtink informaciją pats, bet kad jie važiuoja ilgai, tai tikrai vat, yra geras įrodymas. Už 900 Audelė A4, B5, 300 tūkstančių kilometrų nuvažiavus, 1.9, 8.1 kW dizelis. Aišku, nufotkinta iš karto po plovyklos, automobilis tikrai gražiai atrodo, galima matyti, kaip jisai atrodytų, jeigu jį prižiūrėtumėt. Tai va, po 300 tūkstančių kilometrų salonas išsilaikęs gerai, gal tik tai vairą pervilkt ir vėl galima 300 tūkstančių kilometrų nuvažiuoti ir netgi pats šeimininkas rašo, kad su patikimu 1.9, 8.1 kW varikliu. Ir dar Dainius klausė, gal kažką galima pasirinkti su tokiu pačiu varikliu, bet kitą automobilį. Taip, žinoma, Dainiau, gali pasirinkti, štai YouTube'ai yra ilgas sąrašas automobilių su šiuo varikliu, tai nuo Seat Ibizos iki Ford Galaxy tikrai pilna automobilių išsirinksi su šito dizeliuku, tik tai reikia šiek tiek researchą gilesnį padaryti. Na ir
vienas štai žiūrovas irgi tiesiai paklausė to, ką aš norėjau, kad kažkas atsiųstų tokį klausimą. Tai Das Game LT klausė, sveikas, patar kokį BMW nusipirkti šeitų 3 litrų, benzinas iki 7000, privalumai sedanas ir šviesus salonas. Tai tikrai aš esu ta žmogus, į kurį reikia kreiptis tokiais klausimais. Štai 6300 beveik Batmanas, tamsiai žalės, labai graži spalva ir manau labai gražiai dera su šviesiu salonu. Tiesa, jisai Latvijoje yra. Ai, ir dar klausė, kad būtų su liuku. Liukas irgi yra, tai žodžiu, pilnai visos varnelės uždėtos ir, nu wow, man tų faceliftinių Batmanų salonas, tai, nu atrodo, tikrai nesensta tas ekranėlis, tai naujose BMW'se labai panašiai viską atrodo, tik tai, kad ekranas gal šiek tiek gražesnis ir netaip giliai nugrūstas. Nu žodžiu, tikrai tvarkingas Batmanas, į 7000 eurų telpa, va tik tai, pavarų svirtelę reikėtų pasikeisti, va čia dangtelis nutrintas, o šiaip tai ok. Jeigu nori mažesnio automobilio, yra Lietuvoje trečiukas, sedanas, 3 litrai, benzas, šviesų salonas, to ko prašė, to ir, tą ir gavot. Atrodo tikrai neblogai, reikėtų tik tai pasitikrinti, ar ne iš Amerikos ir ar nebuvo biški pavoliotas. Nes 328 tai nėra labai dažnas paukštis Europos padangiai. Taip pat irgi labai įdomus atskrėjo prašymas. Įdomu būtų apie Volvo C71 kartos, bet skelbimų padorių nėra. Tai nežinau, ar čia padorus ar nepadorus skelbimas, bet aš kai pamačiau, tai man žandikaulis atvipo, nes čia žiūriu stovi 2 C70, galvoju, nejaugi čia juos abu ir parduoda už 1650. Tai ne, parduodavo tik tai va šitą su 830 numeriais, Vosen ratlankiais, tai nu, man tai atrodo gana padoriai ir kaina tikrai gana padori. Tai Volvo mylėtojam, vengungiam, manau, tikrai pats geriausias automobilis. Labai specifinis requestas atkeliavo iš Kipro. Kipras klausė, sveiki. Gal galėtumėt patarti, kokią mašiną pirkti? Žinoma, Kiprai galim. Norėtųsi kažko iš JDM, benzo, mechano, lengvai tuninguojamo ir iki 3000 eurų. Tai man tai iš karto no-braineris buvo Honda Civicas. 3000 jau čia net matosi, kad yra tikrai padaryta modifikacijų, čia ir kapotas greitesnis, ir veidrodėliai greitesnė, ir pakaba greitesnė, viskas ir atrodo normaliai, va net remuso išmetimas, tai reikia pasižiūrėti, va net yra surašyta viskas, ko jums reikia, visos modifikacijos, sutaupot laiko, gal galit kokius 200 eurų nusiderėti, nes vasara baigėsi ir manau Kiprai, kad tikrai bus geras modelis, bet dar galima pasirinkti kitą kelią, tai yra už 2000 nusipirkti žalią Mazda Miata. Irgi galima ją modifikuoti, su ją daryti, ką tik tai nori. Atrodo, kad viskas tvarkoja, stogas geras, šiek tiek dashboardas įtrūkęs. Bet nieko tokio, ten ne deficitas tų Miatų detalių. Įdomi detalė yra ta, kad yra įdėti kitaitski koilai. Tai, žodžiu, galite įsidėti tuos, pasibandyti, pasižiūrėti ir suprasti, ką reiškia, kai išleidi daug pinigų savo hobiui ir kaip tai yra smagu, nusipirksit kokius bilšteinus ar kažką ir tikrai džiaugsitės. Bet manau, kad iki 3000 pats geriausias JDM'as lengvai modifikuojamas, net nemanau, ar jį reikėtų modifikuoti, štai Toyota Yaris Sport versija. Labai gerai jie atrodo, nuo pat pirmos kartos iki šitos gal šiek tiek tapo konservatyvesni, bet aš manau, kad tokie pat greiti, vienas mano draugas Egidijus Bobelis turėjo seną, net nežinau, gal dabar turi. Davė vieną kartą pavairuoti, tai tikrai labai smagiais praigais ir iš galo du išmetimo vamžiai, man atrodo, gal tik tai vienas, bet tos lempos tokios ryškios, nu žodžiu, tikrai skiriasi nuo paprasto jario ir net be modifikacijų važiuoja gerai. Tai šeimininkas rašo, kad techniškai tvarkingas,
neseniai pakeisti tepalai, sėdi ir važiuoji. Tai tikrai toksai projektėliui sėdi ir važiuoji. Na ir tiek buvo jūsų requestų, o dabar pereinam prie mano radybų. Mano radybos štai tiesiai į feedą išmetė gal net populiariausią skelbimą 5500 už vieną gražiausių drifto mašinų Lietuvoje, mano nuomonė. Butomis pardavinėja savo driftinį bemsą, giriasi aprašymę, kad drifto čempionate antra vieta. Daug nesidomėjau, todėl patikėsiu ir labai gražiai sufotkinta. Labai gera spalva, numeris greičiausiai jisai pasiliks, matau pats, nes vokiškai Butomis, cool. Tai nusipirksite šitą BMW, pradėsit savo naują sezoną drifte ir kažkam irgi prisidėsit prie kito sezono, nes manau, kad tie pinigai turbūt bus išleisti kitam bolidui. Tada, toksai radinys, jau čia net nežinau, kurią kategoriją. Praeitą laidą buvo katafalkinis mersas, dabar toksai limuzininis mersas. E-klasės mersas gal niekada nesvajojo tapti tikru limuzinu, bet štai čia kažkieno rankose tapo. Iš Anglijos atkeliavo šitas mersas, buvo perdėtas vairas į normalią pusę ir padarytas toksai limuzinas pramogai. Žmogus sako, kad pirko verslui, bet dabar tik tai pardavinėja. Nežinau, gal norisi kitą verslą, bet galima, manau, net ne verslui, o kaip puikų šeimininį automobilį naudoti. Čia yra atsėda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 asmenų šeima, nėra tokių automobilių, visi būna arba 5, arba 7 vietų, tai čia yra lygiai 6. Tai ačiū Mersui už tai, ačiū žmogui už tai, kad pardavinėja idealų šeimininį automobilį, to net nežinodamas. Tiesa, yra šiek tiek defektų, atsilupę čia dažai, apdailos ir įlenktas biški galinis dangtis, bet nieko tokio. Dar vienas labai įdomus egzempliorius, Volkswagen Transporter, vienas pirmųjų, galima sakyti kolekcinis. Tiesa, šiek tiek reikėtų rankų pridėti. Nors jisai užlaikytas gerai yra ir štai toksai padarytas perėjimas iš krovinių skyriaus į kabiną. Kabina tokia irgi su kažkokia sėdynė, kurios turbūt 73 metais nebuvo. Štai dugnas nesurudėjęs, šiek tiek, kaip sako, paviršinės rudelės. Įdėtas jame yra T4 variklis, tai reiškia naujesnis, patikimesnis, greitesnis, tai visada, kai perkat senus transporterius, dedate variklį nuo naujesnio ir linksmai važiuojat. Pakaba irgi visiškai naujai restauruota, tai toksai kaip ir sleeperis, bitcoinas, nežinau kaip jį pavadinti, važinėja geriau negu 73 metais, tik tai atrodo turbūt ne taip gerai kaip 73 metais, bet čia tik tai špakliaus ir valandų klausimas. Ir tada aš jau visiškai nusiskrolinau į patį Autopliuso elitą. 450 tūkstančių eurų už Rolls-Royce Cullinan Jeep'ą, ar kaip jį net pavadinti, nežinau, nes iš išorės jisai tikrai atrodo kaip Jeep'as, bet viduje tai totalus limuzinas. Esu kartą vairavęs Rolls-Royce'ą, tai su niekuo nepalyginama patirtis, tikrai tiek sėdint, tiek vairuojant, tikrai išskirtinis įvykis. Tai čia jį va už tiek parduoda, tai jeigu tikrai tokio norit ir norit sutaupyti, tai išduosiu paslaptį, čia yra tas pats BMW X7, tik tai gal ne taip prabangiai atrodo, tai galit nusipirkti ir sutaupyti net nežinau kiek, 100-200 tūkstančių eurų. Čia pardavinėja jį Latvijoje. Sako, kad turi visokių išskirtinių automobilių. Aš jais patikėjau ir nuėjau. Štai čia geras labai kombo gavosi, nes vėl yra iš serijos kita. Tai čia yra Zenos E10S modelis. S nuo įprasto E10 skiriasi tuo, kad turėjo Fordo EcoBoosto jau variklį su turbina. 2 litrai, 4 cilindrai ir žiauriai daug emocijų.
kainuoja tikrai nemažai, beveik 50 tūkstančių eurų. 2016 berods buvo pradėti jie gaminti. Britanijoje tikri tokie pagaminti roadsteriai, variklis per vidurį, net roadsterių negalėčiau pavadinti, bet kaip iš Britanijos, tai kodėlgi ne. Labai lengvas, turi labai stiprų kėbulą, pagamintas iš anglies pluošto ir kompozito įvairių detalių, todėl yra standus, tvirtas, gali labai greitai važiuoti trasoje. Nu ir salonas, tai tas Fordo pavarų svirtis, tai mane visiškai nužudė, nes tikrai salonas asketiškas, partietiškas, vadinkit kaip norit, nes viskas čia sukurta dėl lengvumo ir greičio. Ir tada, vat, bam, šitas iš Fordo mechaninis ryčiagas, kaip jį vadina. Nu, bet bent kažkoks heritage'as nuo variklio, labai paprasti klavišai, dashboardas, vat, toksai elektroninis. Tai, nu, įdomus automobilis, tai ten tie dovanų kuponų saitai, nusipirkit bent vieną ir paleiskit Nemuno žiedę, tikrai pasivažinėsim. Tai ačiū, kad žiūrėjot 11 laidą Vieni pliusai. Kitoje laidoje, primenu, susitiksim su Norbe. Tai komentaruose galite mesti klausimus jam, galite mesti klausimus man, galite mesti savo skelbimus, viskuo, ko norit pasidalinti su šituo pasauliu. Ačiū Jums.